Štai paprastas butas. Butas, kokiame greičiausiai gyvenate ir jūs. Ir čia atsiskleidžia nepaprasta elektros magija. Kaip labai sudomino ta sienoje esanti tokia skylė su, na, tiksliau, rozetė su dviem skylutėm ir nusprendžiau, kad o kasgi ten gyvena, tai kažkaip tai bandžiau ir popierių įkišti ir nepamenu dabar gerai ar kažkokį tai metalą, bet atsimenu puikiai, kad skaudėjo. Norėjau patikrinti, kas ten per skylutė ir nusitrenkiau. Ir labai gerai, kad nusitrenkiau, nes pradėjau tada elektros bijoti. Kas yra elektra? Pirmą kartą supratau, būdama, nežinau, gal 10-11 metų, kai mama paprašė persukti lemputę. Nors tu jos nematai, bet ji visuomet greta. Nuo pat 1892, kai Lietuvoje pirmą kartą įsižiebė elektros lemputę. Tas įvyko Rietavo bažnyčioje. Tada vyrai net bandydavo užpūsti ją, galvodami, kad tai yra žvakė. Šiandien be elektros sunkiai įsivaizduojame gyvenimą. Na, be elektros būtų iš tiesų nelengva gyventi ir šiaip sužinoti, kas vyksta aplink mus. Netgi sakyčiau, kad dabar jūs neturėtumėt per ką žiūrėti į mane be elektros. Tai gal net aš ir darbo neturėčiau be elektros. Gal net daug žmonių neturėtų darbo be elektros. Ką jie tada veiktų? Ieškotų elektros. Nuo elektros manau, kad esame labai priklausomi, todėl kad ji yra susijusi su mūsų kasdieniu, tarkim, važiavimu į darbus, ar ne, jeigu mes lipame į troleibusą. Elektra yra reikalinga tam, kad veiktų įvairiausios gamyklos. Elektra reikalinga tam, kad mokslininkai galėtų išrasti automobilius, kurie nebenaudoja kuro. Nuo elektros priklauso ir vanduo, karštas vanduo ir, tarkim, šildymas. Ir internetas, ten ir televizija, ir viskas, nu, tai yra, taip, šiaip, aišku, jeigu visam pasaulyje nebūtų šviesos, tai gyventumėm tamsoj ir nežinau, greuštumėm kaulus, aš manau, kad... Elektra yra magiška ne tik todėl, kad nematoma ir galinga, bet ir todėl, kad galime ją atsakingai valdyti. Ir tokiu būdu, neišeidami iš namų, prisidėti prie švaresnio pasaulio. Bent jau aš asmeniškai stengiuosi taupyti ją, pirkdamas ir šiek tiek taupesnės lemputės nei būdavo seniau namuose, tiek mano tėvų namuose, tiek pas senelius. Na, žinoma, ir pas mane buvo kaitrinės lemputės, bet teko jas pakeisti kur kas taupesnėmis, kokios yra išrastos šiuolaikinio mokslo. Aš stengiuosi niekada nelaikyti įjungtos šviesos, pavyzdžiui, dviejose kambariuose. O šiaip tai, nu, jeigu mes visų pajėgumų eikvosime elektrą, eikvosime visus išteklius, tai po kokių 5-6 metų, manau, kad priverstinai turėsime gyventi kaip tie žmonės prie žvakės šviesos, be telefonų ir be kompiuterių. Elektra reikia taupyti. Pagalvoju, kiek sunaudoja visos elektrinės, reiškia, medžiagų tam, kad pagaminti elektrą, tai supranti, kad reikia būti šiek tiek pilietiškų ir ją taupyti. Naudoti tik tada, kada jas reikia. Elektra gali būti ir draugė, bet labai greitai gali tapti priešų numeris vienas. Viskas priklauso nuo žmogaus, nes jis valdo magišką elektros pasaulį. Reikia atsargiai elgtis, nekišti virbalų į rozetes. Noriu persukti lemputę, bet nereikia išjungti šviesą. Su elektra jokauti visai nepatartina, taip kad nesineškite televizoriaus į monę ir su fenu nesifenuokit galvos atsistoja kriauklėje. Tai yra labai svarbu. Nėra aiškaus, konkretaus ir tikslaus apibūdinimo, kas tai yra elektra. Bet daugelis supranta, kad be jos būtų liūdna ir tamsu.